Sveiki, noriu Jums duoti sąrašą produktų, kurių reikės mums būtent kursui Dama. Mums reikės svarovskį visokių dydžių ir taip pat reikės ant kojų klijuoti. Siūlau Jums išbandyti Agate Rubber bazę arba topą, kuris labai yra pas mus tirštas, vadinasi French topas. Toliau mums reikės vat būtent tokių tiptukų. Vienas yra liežuvis, formos liežuvis kaip natūralus plaukas ir silikoninių. Dar mums reikės tiptuko plonioms linijoms su kamšteliu iš AGT kompanijos. Taip pat mums reikės vieną tiptuką padengimui spalvai ir vieną tiptuką numeris 1 šešėliavimui. Dar mums reikės topo. Čia aš siūlau Jums išbandyti topą Easy, jis eina be lipnumo ir yra universalus. Dar neužmirškit, mums reikės popierio, tušinuko ir dar mums reikės Universal Liquid, kad nuvalyti lipnumą. Čia aš Jums rodau spalvą gelinių lako, nūrinės tokios spalvos. Iš AGT kompanijos tai būtų 56 spalva, 57 ir 58. Toliau mums reikės dažų, būtinai jodo spalvos ir kažkokia spalvota spalva, ten raudona, mėlyna ir taip toliau. Mums reikės dar plastilino, arba to, kuris yra maišomas su akrilinė pudra, arba to, kurio nereikia maišyti. Ir susitiksim kurse. Ačiū ir iki.